Laidą pristato IKEA, kad gyvenimas namuose būtų gražesnis. Turime puikių sprendimų namams. Sveiki, mieliausiai TV3 žiūrovai, su jumis ir vėl namų idėja su IKEA jūsų namuose. Ir aš sveikinuosi su labai simpatiška, labai charizmatiška ir labai profesionalią dizainerę Marija Neringa. Labas! Labas, Leonardai. Mes jau praeitą savaitę įrodėm ir ne pirmą kartą įrodėm ir ne paskutinį kartą įrodėm, kaip nuostabiai mes gebame įrengti vaikų kambarį. Šeima taip džiaugiasi nuoširdžiai. Kokiegi iššūkiai laukia šį kartą? O šiandien mūsų laukia iššūkis šeima, kuri nori įsirengti virtuvę ir valgomai. Valgomasis virtuvė. Taigi, kur verda maistas, verda gyvenimas, tas valgomas stalas kaip koksai altorius, sakralus, kur susirenka šeima, draugai, kur pokalbiai, žaidimai ir kiek visko. Tikrai taip. Ir aš manyčiau, kad jie jau mūsų laukia, o aš nekantrauju pradėti darbus, tad gal ir keliaukime. Tai pirmin, kuriant ir renkant karmos taškus be kapitalinių įsikišimo. Įspūdingi pokyčiai be kapitalinių remontų – mūsų kasdienybė. IKEA dizainerių šįsyk laukia labai įdomus iššūkis, tad nieko nedelsdami susipažinkime su ypač nuotaikinga šeima. Rimai, Zuzana, Greta, mesgi čempionų šeimoje. We are the champions. Draugai. Iš ties didžiulė garbė, klausykit, tokia apsupti, vat netgi šitų titulų užstoti neįmanoma, kokia gausa. Čia jos? Taip, vienintelės ir nepakartojamos mūsų Zuzanos. Ir tai reiškia dedukcinis mąstymas, kad jūs gyvenat tiesiog gyvūnais ir dar yra du katinai. Miškė. Čia yra, taip. Taip. Jų esybė tikrai čia jaučiama visur, kur eisit. Jo, jūs visiškai atsidavę gyvūnams ir jie, ta prasme, šitie šeimos nariai, jie atrodo, kad visa teritorija priklauso jiem labiau negu jum. Žinokit, mes viskam atsidavę, ką mes darom. Ar tai gyvūnai, ar tai laisvalaikis, ar darbas, mes tiesiog atsidavę žmonės. Ir matas, jūs tokie laimingi turbūt ir dėl to, kad jūs neseniai įsikraustėt, tiesa? Naujakuriai, taip? Taip, naujakuriai. Prieš kiek laiko? Prieš 6 mėnesius, sakykime. Oho! Visas gyvenimas dar prieš akis. O kai visas gyvenimas prieš akis, namų erdvė turi būti patogi ir teikti džiaugsmą. Na, bent virtuvė su valgomuoju, kurie, pripažinkite, yra kiekvienų namų centras. Apžiūrėkime keičiamą erdvę. Gerbiama kolegė Marija Neringa. Žinokit, Marija turi 2 vardus. Marija Neringa. Čia jinai Marija, bet kai jinai jau komandoje ir vadovauja projektui, jinai yra Neringa. Marija, kurios eros šitas projektas, kaip tau atrodo? Kokios stiliaus? Eros, turėjome laikotarpį. Ką gali čia mums padaryti? Jau tos eros, kurią reikėtų keisti. Jo, buvo toksai momentas. Man atrodo, 2000 metai, ne? Taip. Atrodo, lyg ir viskas tvarkinga, jūs tvarką mėgstantis, bet turėjome meni, kad daug yra lentynų su durelėm, galima paslėpti visą tą daiktų krūvį ir funkcionalumas jis yra kažkoks kaip? Yra ir atvirų lentynėlių. Yra atvirų lentynų. Atrodo, kad čia keist, bet mesgi kitam jau amžių gyvename. Na, vat jausmo norisi. Va to jausmo, to jaukumo jausmo. Vat prie kavytės matau kavą, tai be galo mylit. Vienas aparatas, kitas aparatas. Oho, ar vienas neįtiko, ar šito mes ir kavą mylim, ir svečius mylim, tai kai daug svečių... Abu vienu metu aparatai dirba. Taip, veikia dirba. Jūsų pageidavimai iš čia esančių išdėstymų dar kartelis. Spalvos kokios? Norėtume šiuolaikiškų spalvų turbūt. Kas tai yra šiuolaikiškos? Skandinaviškų labiau. Kaip jūs suprantat skandinaviškų? Na čia, kaip tu labai teisingai pasakėjai, čia va šitos spalvos, šitos oranžiniais ryškios, jos 20 metų atgal. Norisi modernizmo, kažkokio tvarkingumo, švaros jausmo įėjus. Vaizdas pro langus iš tikrųjų yra labai gražus, mums pasisekė, vieta labai graži. Tai norėtųsi, kad visas dėmesys ir būtų nukreiptas į vaizdą pro langą, o ne į visokias lentynėlės ir smulkmenas. Tikrai taip. Plius, kaip ir neslėpsim, turim gyvūnų, tenka tvarkytis, kovoti su plaukais, su netvarka, tai norisi, kad viskas būtų uždaryta, paslėpta, minimalistiška, kad būtų lengva. Rimai, klausyk, čia kieno valdos? Iš tikrųjų yra mano. Savaitgaliais
pusryčiai į lovą visada nuo manęs eina. Čia jau nesvarbu, kur mes esam, ar čia, ar išvažiavę. Mėgstu daug, skaniai ir gerai gaminti. Tai dėl to reikia, kad viskas būtų ir po ranka, ir paslėpta nuo mūsų mažų gyventojų. Čia, jeigu gerai suprantu, indaplovė. Taip. Ir jinai atrodo tokia ganėtinai siaura. Ar jums užtenka to susidėti indams, ar norėtumėt gal platesnės? Šiuo metu kaip ir užtenka, bet vėlgi, jeigu planuojam į ateitį šeimos pagausėjimą, tai tikrai gali būti ir didesnė indai. Beje, čia labai daug kampų. Vat iš tikrųjų, viena erdvė už kampų kelių, kita erdvė. Ar tai yra iššūkis, ar tai yra, kaip tik yra gera duotybė erdvės? Iš tikrųjų, sudėtingiau yra apeiti lenktas formas. Lenktas formas suteikia švelnumo erdvei, bet jas sunkiau planuoti, apstatyti. Tai šiuo atveju šita erdvė yra visai dėkinga. Aš dar žiūriu ir galvoju, ar jums patinka, pavyzdžiui, chromuotas maištuvas ir tokia chromo atspalviai. Ir kokia, pavyzdžiui, yra vandens kokybė pas jūs namuose. Ar jisai labai kalkėtas, ar normalus, kad žinočiau, į ką atsižvelgti planuojant. Iš tikrųjų, ar chromuotas ar ne, mums galbūt nėra skirtumo, svarbu vėlgi, kad lengvai valytųsi, o vanduo tikrai yra pakankamai kalkėtas šitame name, kalkių nuosėdų tikrai matosi nemažai, tai vėlgi. Nes tai suponuoja tada jau tos sprendinius, ką išsirinkti iš asortimento, kad būtų kuo patogiau, paprasčiau prižiūrėti. Visgi mūsų gyvenimo moto, kad namai turi tarnauti mum, o ne mes savo namams. Tai gražu yra gerai, bet vis dėlto norėtume, kad būtų patogu, praktiška ir lengva prižiūrėti. Skudurėlių pavalė minimaliai, kad viso... Tai čia dar reikėtų nanotechnologijas neįdėti, kur ten lašas laikos, jį galima nupūsti atgal griauti. Daug gaminat, reiškia, reikalinga didelė 4 kaitviečių kaitlentė. Kiek įmanoma daug darbastalio, darbinės vietos. Gartrūkiai gal galime ir mažesnį įdėti, nes šitas labai didelis, daug vietos užima. Taip. Šita erdvė mums kaip ir iššūkis, žinot, bet mes iššūkių nebijom, mes kaip tik tai priimam kaip malonumą. Tai laukit žinių ir pokyčių. Ačiū labai. Laidą pristato IKEA, kad gyvenimas namuose būtų gražesnis. Turime puikių sprendimų namams. Laidą pristato IKEA, kad gyvenimas namuose būtų gražesnis. Turime puikių sprendimų namams. O darbų laukia tikrai nemažai. Juk ne tik virtuvę, bet ir valgomąjį reikia įrengti, kad visi svečiai turėtų kur susėsti. Na, bet Marijai Neringai niekas nebaisu. IKEA dizainerė jau pasiruošusi įgyvendinti visus šeimos lūkesčius. Labas, Agne. Labas, Marija. Šiandien turime herojus Gretą ir Rimą ir jie turi kampinę virtuvę. Todėl reikėtų suplanuoti jiems kuo praktiškesnį virtuvės variantą, atsižvelgiant į tai, kad jie turi augintinių. Tai turi būti draugiški fasadai gyvūnams, lengvai prižiūrimi, norėtų ir didesnės indaplovės, ir didesnio stalčiaus galbūt rūšiavimui, daugiau uždarų spintelių, nes dabar turi lentynėlių. Turbūt labai svarbu būtų visų pirma ir išspręsti būtent kampą, kaip jis bus įveiklintas, kad jis būtų funkcionalus. Svarstyčiau apie tokį variantą. Bus patogu laikyti puodus, keptuvės. Taip, aš manau, tu esi teisi, nes šis sprendimas yra tikrai labai funkcionalus. Kampai visada lieka užgrūsti visokiom šiukšlėm, o štai toks vidinė detalė labai pasitarnaus puodų susidėjimui. Ir leidžia patogiai pasiekti viską. Taip. Tai atsidarius IKEA puslapį galima patekti į virtuvių polapį ir pateiktos 3 pagrindinės virtuvės, iš kurių galima rinktis. Tai yra sistema Method, Enhet arba Knogsholt. Apžiūrėjusios kiekvieną virtuvių sistemą IKEA puslapyje, dizainerės nusprendė apsistoti ties populiariausia – Method sistema. O dabar išsirinkime valgomojo stalą, kuris erdvėje atliks ypatingą funkciją. Erdvė nėra didelė. Vadinasi, tai turi būti kompaktiškas stalas, kuris sutalpintų, bent jau 4 žmonės. Man labai patinka ir pasididinantys stalai, nes jie iš tikrųjų taupo vietą. O prireikus gali pasididinti ir sutalpinti daugiau žmonių. Taip pat yra ir štai šis apvalus stalas. Jisai labai irgi yra patogus. Aš galvočiau, netgi šitas variantas galbūt yra draugiškesnis gyvūnams,
nes stalviršis yra padengtas melamino plėvele, kuri atspari brėžimams. Tai jeigu katinas užšoks, jisai nesubraižys to stalviršio. Na ir pats raštas, tas uosio lūkšto, jisai toks dėkingas, kadangi nesimatys plaukelių. O Marija, koks tas valgomasis? Ar jis yra sujungtas su virtuve, ar tai atskiras kambariukas? Kiek ten vietos yra? Geras klausimas. Šiaip virtuvė nėra didelė. Ir netgi pati valgoma zona, jinai tokia pusapvalė. Tai galbūt tai jau ir sufleruoja, kad reikėtų rinktis nestačiakampį stalą. Taip, erdvė yra tikrai nestandartiškos formos. Manau, apvalus stalas labiau tiktų. Verdiktas aiškus. O dabar, kai jau žinome stalo formą ir spalvą, galime rinktis virtuvės fasadus. Na ir Marija, kągi tu man čia parodysi, ką tu išsirinkai? Kadangi žmonės, kaip ir minėjau, turi augintinių, tai jie karaliauja tuose namuose. Ir šeimininkams ypatingai svarbu, kad fasadai būtų lengvai prižiūrimi. Todėl aš mąstyčiau arba fasadą, kuris dera su stalviršiu, stalo, kurį apžiūrėjome, arba galbūt matiniai fasadai, nes vis tiek ant matinių fasadų nesimato įbrėžimų, jeigu katinas netyčia įdrėks. Iš matinių variantų turime ir smėlinį, ir žalią, ir turime štai šį tamsesnį variantą su išfrezuota rankenėlė. Tik aišku, turint augintinių, geriau šviesesni natūralūs tonai negu labai tamsus. Turbūt mažiau matysis. Aš to pritarčiau, nes tamsiai pilki fasadai, jie yra įnoringi. Manau, plaukai labai ryškiai ant jų matysis. Galėtume svarstyti labiau žemišką koloritą, arba žalią, arba smėlinį. Tai jau vienareikšmiškai aišku, kad bus fasadai arba smėlio, arba žali, vienas iš šių dviejų variantų. Taip. Ir man dar reikėtų tavo pagalbos išsirenkant stalviršį. Aš turiu vieną mintį, kad galėtum priderinti stalviršį prie tavo pasirinkto stalo. Tai būtų uosio rašto paviršius. Taip. Labai puikiai eikime pasižiūrėti į sortimentą. Man atrodo, štai šis. Būtent uosio, kurį ir turiu omeny. Tikrai panašus į tą stalo stalviršį. Ir dar kas man labai patinka, kad jis yra laminuotas, dėl to lengviau prižiūrimas. Ir aišku, dėl rašto, tai vėlgi nesimatys visokių dulkelių ir gyvūnų plaukų. Na taip, ir nagučiai tikrai nesubraižys tokio stalviršio. Akivaizdu, kad namuose turint gyvūnų reikia apsvarstyti kiekvieną smulkmeną. Dizainerių laukia dar daugybė darbo, o mes jau nekantraujame išvysti rezultatą. Ir štai baigta. Leonardai, tradiciškai tavo verdiktas. Ai, kaip man patinka derinys hakis spalvos, baltos ir medžio. Eik, tu savo ir viskas nauja, ne? Nu, viskas per savaitę, nauja. tai viskas Plyteles net nuskramėjai. Mylėjai, ar norite pamatyti progresą jūsų namuose, ką? Štai tokie burtai. Užeik į savo namus. Vau, kaip puikiai padirbėjot, klausykit, savaitę ne veltui. Taip. Vau. Vis dar tie patys namai, bet biškai kitokie. Net nepanašu į tuos pačius namus. Aš tikrai įsivaizduoju, kaip čia darysiu valgyti visai šeiminai.
Na visų pirma, turbūt, kas krenta į akis, tai spalvos. Kažkaip norėjusi visų pirma atsižvelgti jūsų poreikį, kad tai būtų gyvūnams draugiškos medžiagos. Stalviršis galbūt nėra per daug pasikeitęs nuo ankstesnio varianto, bet jisai yra tikrai daugiau į tą gamtos pusę, kadangi parinkom žalius fasadus, kad matinė spalva leidžia išvengti, pavyzdžiui, gyvūnų plaukų, juos paprašiau prižiūrėti, jeigu netyčia įdrėkstų gyvūnas, to įdrėskimo nesimatys. Priešingai negu ant blizgių fasadų, ten jau bet koks trūkumas iš karto šviečia. Tai ir prie to žalios spalvos natūraliai norėjusi medžio šiek tiek baltumo, kad įnešti šviesos, kad nebūtų viskas tamsu. Analogiškai priderinti ir valgomojo zoną. Kas liečia virtuvę, tai iš tikrųjų įdėjom ir didesnį indaplovę, negu kad anksčiau turėjote, dar didesnį stalčių po plautuvę, kampas funkcionaliai išnaudotas. Viršutinės spintelės taip pat maksimaliai patogiai suplanuotos. Čia galėsite turėti stalčius tiek peiliams, tiek įrankiams, tiek gyvūnų daiktams. Pavyko atlaisvinti šiek tiek daugiau stalviršio zonos, integruojant mikrobangę į spinteles. Tai bus daugiau erdvės kavai gamintis. Ne visada turės būti tiek daug šviesos, turėsit pultelį, galėsit pasireguliuoti, jungti, išjungti, arba pasilikti tik tais pašvietimą stalviršio, išjungti pagrindinę šviesą. Kartu su pulteliu galėsit reguliuoti ir valgomojo zonos apšvietimą. Ten galėsite ir spalvas keisti. Dienos metu tas nesimato, bet jau vakare sutemusi tikrai pasijus. Norėčiau užakcentuoti maišytuvą, kadangi jisai nėra nei juodas, nei chromo spalvos. Tai yra alavo spalva. Jisai labai pravartus, jeigu vanduo turi kalkių. Ant jo mažiau matosi senėjimo požymiai, negu kad, pavyzdžiui, ant chromuoto maišytuvo. Ir jisai mažiau lepus negu juodas. Tai toksai aukso viduriukas tarp dviejų. Ir labai dailus. Kaitlentė yra labai sumani, veikia tik tais ant jos uždėjus puodą arba keptuvę. Super, su gyvūnais puikiai, kad nenusidegintų pėdučių. Tikrai taip. Tai tiek apie tas detalės. Aišku, čia jų yra ir daugiau. Ypatingai slepiasi spintelėse, bet kaip jūs ir norėjot. Norėjot kuo daugiau daiktų suslėpti, kuo mažiau atvirų lentynų, tai jie visi ir slepiasi. O dabar galime eiti apžiūrėti valgomąją zoną ir prisėsti. Taip, prašau, praeikime į žiemos sodą. Paskutinį kartą, kai buvo, tai buvo tuščia erdvė, suoliukas, ne? Galbūt tai buvo skirta erdvė jūsų meditacijai, šokių aikštelė. Tokia transformacija įvyko ir man atrodo, tai yra jaukiausia vieta jūsų namuose, skirta ir mėgautis skaniais patiekalais, bendrauti, žaisti ir gyvūnams yra vietos. Kaip jum? Puikiai, net rožiniai akcentai visur. Tikrai jaučiamės išklausyti ir išgirsti. Ir prie šito stalo galima bus sėdėti ne tik dviese, bet jis ir išsiskleidžia. Tuomet galima bus paserviruoti ir 4 žmonėms. Tai puikiai, jeigu ateis draugai į svečius, arba, kaip minėjote, tėvai, arba seneliai, tai 4 čia drąsiai sutilpsit šitoje erdvėje. Mes iš tikrųjų jaučiamės kaip laimėję loterijoje. Sako, jei nori laimėti, nusipirk bilietą. Tai anketos užpildymas panašu, kad buvo mūsų bilietas. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs ir nusipirkot šitą bilietą. Ir iš tikrųjų, ką dar noriu paminėti apie šitą stalą, kad jo stalviršis yra priderintas prie virtuvinio stalviršio, todėl jis tikrai kaip čia buvęs ir bendrai jaučiasi abiejų erdvių dermė. Ta pati stilistika, tos pačios spalvos. Ir dar galbūt reikėtų užakcentuoti sprendimus gyvūnams draugiškus. IKEA turi štai tokias draskyklės, kurias galima apjuosti aplink stalo koją. Ir ne tik stalo koją, apie bet kur būtų gyvūnui patogu pasiekti. Kadangi jūs minėjot, kad užuolaidos nėra praktiškas sprendimas jūsų namuose turint katinų, bet norėjosi vis tiek to minkštumo ne tik vizualiai, bet ir garso minkštumo. Tai kilimai, tekstilė, jie suminkština garsą ir šitie kilimai konkrečiai yra labai lengvai prižiūrimi, tinka ir su gyvūnais. Todėl čia yra apvalus kilimukas, o ten tokios pat šeimos, tokio pat stiliaus stačiakampis kilimas virtuviai. Puikiai jūsų komanda iš tikrųjų padirbėjo tiek apšvietimas, tiek kilimai. Atrodo, jog esam visai kitoje erdvėje, negu buvom susitikę prieš tai. Tiek papildomas lentynos, kurios yra dabar dekoruotas gražiai ir sėkmingai, bet jūsų fantazijos yra neribotos, tai savo žiemos sodą galėsite plėsti. Dar taip pat yra vežimėlis, kur galėsite susidėti skanukus, patogiai persinešti, kur tik reikės. Tai dar kėdės susideda viena ant kitos. Kai norėsit sėdėti dviese, taupyti vietą, sudėsit likusias kėdės vieną ant kitos, išnešit, paslėpsit, o kai reikės atsinešit. Puikiai, beliko pasidaryti kavos ir pasidžiaugti šitom permainom. Namų idėja su IKEA, su profesionalia komanda, su išmaniais sprendimais gali padaryti bet kokį stebuklą. Gali sukurti svajonę virtuvę, kaip šiandieną ir įvyko
ką mes ir jaučiame. O mes ir vėl pasimatysime kitą penktadienį 17:55 per TV3. Jei namuose vos keli medžio fragmentai, svarbu, kad jie tarpusavyje derėtų. Rinkitės panašius atspalvius ir faktūras. Paprasčiausia tai pasiekti naudojant to paties tipo medį. Pavyzdžiui, kai ir virtuvės ir valgomojo stalviršiai yra uosio, interjeras atrodo vientisas ir subalansuotas. Turint augintinių, verta atkreipti dėmesį į baldų raštą, tekstūrą ir paviršiaus patvarumą. Margesnis raštas padės paslėpti dulkes ar smulkius įbrėžimus, o pasirinkus kokybišką paviršių, priežiūra taps lengva ir be streso. Tokie sprendimai leidžia išlaikyti tvarkos įspūdį net tada, kai namuose vyksta gyvenimas. Didžiausias privalumas planuojant pokyčius jau pagyventoje erdvėje, aiškiau matosi, kas tikrai veikia, o kas trukdo. Kiekvienas šeimos narys tai jaučia savaip. Todėl prieš pradedant pertvarkas verta įvardinti, kurie sprendimai pasiteisino, o kurių norėtųsi atsisakyti. Tokia refleksija padeda kurti erdvę atitinkančią realų gyvenimo ritmą. Norint daugiau įvairovės, galima derinti dviejų spalvų fasadus. Pavyzdžiui, apatinės spintelės gali būti tamsesnės ir praktiškesnės, o viršutinės šviesesnės. Rankenėlės taip pat turi reikšmę. Stalčiams ilgos ir patogios, spintelėms apvalios ar minimalistinės. Kai kur jas gali pakeisti ir paspaudžiamo atidarimo mechanizmas, suteikiantis modernumo. Dar prieš pradedant virtuvės įrengimą verta apgalvoti, ką ir kur laikysite. Integruota buitinė technika ir logiškai suplanuotos spintelės leis visiems daiktams turėti savo vietą. Taip kasdien bus paprasčiau palaikyti švarų, estetišką ir harmoningą stalviršį. Laidą pristato IKEA, kad gyvenimas namuose būtų gražesnis. Turime puikių sprendimų namams.